Hej, en kråke. Sant. Jaha, vad betyder det? Det betyder... En kråke, hela dimmersuggen. Štai tokia smagia gaida prasideda pamoka Siorbiuriaus, mažytės Norvegijos salos pagrindinėje mokykloje. Čia dirba 2 mokytojai ir mokosi 7 mokiniai. Mažoka? I am the oldest here, and it's nice to be here. It's like I know everyone in school. I could tell you names on all the pupils and the teachers and so. Well, it's not so big, so I can find a way. And Pamokos mokykloje prasideda apie 9. Mokiniai su mokytoju aptarė dienos užduotis ir imasi darbo. Tiesa, prieš tai persiveš šlepetėmis, gurkštelėjo sulčių ar arbatos. Ir nieko baisaus, jei mokysiesi klausydamas muzikos ar susikelsi kojas ant stalo. Atskiroje klasėje 10-metis Sigvartas mokosi Skandinavijos čiabuvių samių kalbos. Su mokytojais bendrauja internetu. It's the Sami language which we teach you with video conference. The headmaster also uses video conference to get in contact with meetings at Freja instead of traveling and using one day. In small meetings she can use the video conference. The video conference equipment, I think it's 2-3 years old. So we've been in search for small schools ever since to get kind of strategic cooperation with. The pupil in the 10th grade, she also has some of her subject via internet. Nors Siorbiuriaus saloje gyvena vos 35 žmonės, bendruomenė prieš kelerius metus išsikovojo, kad mokyklos neuždarytų. Vaikų nedaug, tačiau mokykloje yra ir aikštelė futbolui bei krepšiniui, o medžio darbų dirbtuvėse gimsta miniatiūrinis miestas. Starts to flash. We have a big battery in that house to produce current for it. So next plan this winter we'll build a little railway, steam railway to go through the city and some more houses. Daugiau apie šią mokyklą, Siorbiuriaus salą ir lietuvių šeimą, kuri savaitgalį čia atsikraustė gyventi, skaitykite Lietuvos ryto žurnale Gyvenimo būdas. Milda Zavarskytė, LRytas LT.